Labą dieną, gerbiami medicinos darbuotojai. Šiandiena jūsų šventė. Jūsų kiekvienos dienos darbas tiesiog žmonių likimai, kurie atsiduria jūsų rankose. Mėly gydytojai, mėlos slaugytojas, mėly medicinos darbuotojai dirbantys kitus darbus. Profesinės šventės proga nuoširdžiai norėčiau pasveikinti, padėkoti ir pakviesti. Visi mūsų rajono žmonės, kurie ateina pas jūs, ieškodami patarimo ar pagalbos, jie sulaukia jūsų dėmesio. Todėl šiandien visų Radviliškio rajono gyventojų vardu, sveikindamas, tiesiog dėkoju aš jums už buvimą kartu ir kviečiu svetimą skausmą pajusti kaip savą. Todėl, kad svetimo skausmo nebūna. Būkite atlaidus, būkite supratingi ir gražios jūsų šventės. O sveikinimai su saldžiais paskanavimais jau keliauja pas jūs į kiekvieną įstaigą.